Prieš šiam epizodui prasidedant, iškart galiu pasakyti taip, kad šiuo metu kokybė garsas geras. Bet jam prasidėjus kokybė bus žymiai prastesnė, garsas žymiai prastesnis. Todėl atleiskite, kad kamera dreba dėl to, kad S6 kameros stabilizatorius neveikia niekad, todėl ten bus visokiausi virpėjimai, kaip bandami buvo rygoj padaryti gražus kadrai. Nelabai pavyko, bet ką pavyko išgauti tą, tikiuosi nesupyksite ir suprasite. Tiesiog. S8 buvo biškis suskaldytas, žinoma, viskas pasiaiškins ir įsispręs ir suvoksite viską bežiūrint epizodą, bet toks greitas įspėjimas jums. O dabar ačiū, kad prisijungėte, ačiū, kad žiūrite, paspauskite prenumeravimo mygtuką ir pasidžiaugkite šiuo epizodu. Damn. Kaip kokybė, čia mikrofonai, kur čia jie yra, tikėkimės, viskas dar normaliai. Tai va, kontas kylės, gal matote, gal ne, jie atsispindi gerai. Vežame į taisyklą, norime galbūt apsikirpti, dar net nežinau, ar šiandien apsikirpsiu, gal rytoj. Visus kitus darbus pasidaryti, užsipilti kūrą, tada 12 valandą lėksime į Latviją. Pirmiausia, viskas būtų gerai, bet esmė ta, kad varėm į Latviją, vis dar aš nesu savo telefonu, dar turiu važiuoti į Latviją, tik biškį taip se... Varėm į Rygą, vėl lietuviai arba estai, nu ir Latvija yra, bet čia pagrindas tai kitos šalis. Nu, nusipirkam pavalgyti. Ir tada varysime pavalgę į centrą, o po to tikriausiai Jūrmalą, nes ką daugiau veikti. Tarvačiai, kad telefoną atsipinės, krauti ir viskas. Tam čia Rygoj. Oi. Neįsivaizduojat, iškart galvojam, praeisim pasinamėti viską, bet... Niekai. Atvažiavom dabar į Jūrmalą, nes tenai nieko nebėra daug, tiesiog važiavome čia atvažiavome, nuėsim dabar prie jūros. Ir tada galbūt vakare vėliau dar grįžime vėl pačią Rygą, ten gal dar pasieisime, jei nebus tiek kamščių, nes dabar tai... Jūra. Dar kartą. Bet šį kartą vanduo šilta. Ai, savo kaip gaila, kad nieko nepasėmė maudytis. Vanduo tikrai geras. Tikrai geras. Po ilgų blūdymų. Pagal jau radom, kur prisiparkuoti. Bet čia labai įdomu. Čia dažnai tai parašyta, va įdomiai. Parkingas nuo 8 iki 8, nuo 9 iki 5. Bet visų pilna maštų prasideda, taip šiandien, kad čia nemokam, bet tiek susimokėjom 5 centus dėl visą pikto ir tada davė iki pat ryto, tam žinome, kiek va čia nurodytas tas laikas, iki kada. Tai taip labai įdomi, tai tikriausiai, kad jau naktį nebereikia mokėti pas juos, tai taip. Ir šitam telefone pastebėjau, kad apšvietimas durnai reguliuojasi labai durnai. Perėje gal filmuoti negalima, išjungiau tikriausiai viską, nežinau. Ai, dar ne, dar viskas gerai, tai va. Praėjom senamestį, nusipirkom kavos, varysime dabar link Rygo plaza vietos, tenai kur paleidus, esi ten lakasos sala tenai yra toje vietoje, tai tikriausiai lauksime jau tenai, nes taip apie 11 turėtų viskas baigti, dabar yra 10, kol nuvažiuosim, viskas tiek čia kamščių, viskas, tai bus ką veikti. O taip. Viskas ai neblagai. Šiaip Ryga biškį nustebino ties tokio kaip ir pradžia buvo tokia labiau pramoninė. Atrodė, tarp šiandien nelabai, bet va čia senamestis tai tikrai įspūdingai atrodo ir nu visai gerai. Ai, dedukas vis dar gruoja. Davėm eurą. Galim važiuoti laukti ir tada varyti į Anykščius, nuvežti sesę. Pas pusės jie varysiu baidarėm ir tada grįžti namo. Tai kažkur apie 4 gal būsime Ukmergėje. Ir mes jau namie. 3:30, žiūrėkit jau švinta, visai neblogai. Metas eiti mėgoti, rūt atkelti, nusikirpti, turgus viskas, reikia nepramėgoti visko, todėl judime toliau per savo savaitę. Rytas,
Aivaras nusikirpęs. Taip, on point, fresh new look. Nu tokio new, tai labai panaši, bet va. Iš galo labai gerai nukirptai, matote, gerai laikau kamerą, nes tikrai pats... Oi, net nežinau, ar viršų matėte ar ką, nu žodžiai, kažką matėte, tai gerai, ar ne, tai atsiprašau, bet va. Viskas visai gerai. Dabar varome iki turgaus, viską kažkaip susitvarkiau, viską pagal planus, tai man tiesiog viskas labai ramu dabar. Jau buvau beveik pamiršęs vieną tokį dalyką, kad jau kitą savaitgalį mamos gimtadienis, galvojau, dar kitą kažkaip buvo netaip iški išėję iš galvos, tai jo, tai va, kadangi gimtadienis, gavome manį už tą reklamą, kur padarėm prie tam vaizdo įrašį, tai galima nuvažiuoti ir mamai kažką tą progą napirkti gimtadieninę progą. Gal aš taip, kad sako, tėtis geriau nepirkti šitėjus nieko, tai nevarėm į Vilnių, bet aparėm į Kadaimis į agurkų šventę. Viena pigesnių švenčių, nes tikrai viskas papigiai daug, kad buvo nemokamai, tai šiaip sai smagu, gera šventė. Ir buvo žmonių, kurie atpažino, kurie nepabijojo, tai irgi. Metrų dešros. Mes kaime. Varėm dar spėčių pažiūrėti, jau taip jau gal jų labai nebėra, bet vis tiek, netyčia gal dar kažkas atsiras. O kalbant apie namų renovacijas, kai aš ten sakiau, kur šiame parodžiu stivą, ką darbininkai jau yra padarę, tai dabar jau visą gimę apėjo, aptinkavo, dabar viskas, kai matote, pilka yra, apšildinta viskas tvarkingai, tai dekoras jau yra nupirktas, reikės jiems jį paduoti ir manau, tada jau dėsis dekoras, jei dar čia kažko jie nedarys, aš nežinau, gal čia dar dėsis, lyginsis, dar kažkas darysis ir panašiai, bet nu, jau normaliai padaryti ar taip visas namas. Kaip vaikystį, kai aš atsikraušiau savo tos namas Ukmergėje, mes irgi turėjom 2 aukštį lovą, kiek pamenu, tai mėgodau visą laiką viršui, tai dabar irgi va šitoje vietoje, kur mes namuojamės, čia tokį kaip ir visą kambarį, mėgų viršuje. O vaikytinė, nežinau, kaip čia geriau, kas čia vyksta, va, hai balma. Apšvietimas prastas, taip žiūrėkina veidrodžio, bet nu gal sais. Žodžiu, labai apžėlės, tikrai labai apžėlės. Reikia iš pradžių su elektrinė taip praeiti didesnius. Oi, reikia jungti. Iš pradžių didesnis reikia taip praeiti, po to su piliukais jau taip normaliai nusiskusti visam. Tada parodysiu, kaip namas atsinaujino, nes uždėjo jau dekorą, tai visai gražiai parodysiu tuoj. Dėl dabar pirmiausia apsiskutam. And voilà, nusiskuodės viskas, tobula, gerai. Štaigi, kaip dabar atrodo namas? Žinoma, reikės dar balangę susilankstyti, ten dar apskardinti, pakalimus padaryti, dar darbo tikrai yra, bet šitos dalykus tikrai darysime patys, bet va, čia jau kaip ir padaryta. Viskai mano mačiutė, kol prusiausi, sakė, kad grybų tiek ir tiek, dabar viena natrauka, kiek rado grybų čia šią savaitę. O taip, grįžęs į Ukmergę, nežinau, aš sakiau. Sutikau 4 iškart žmojas, kurie norės mane nusfotkinti, tai buvo visai nice. Taip grįžti juk mes dabar su darbu ir taip iškart žmojas. Davai, nusfotkinu aš kažkaip panašaus. Tikrai visai smagu. Nauja diena. Ir ką galiu pasakyti, penktadienis praėjo visai smagiai. Testo pusė, kad pasidarėjau viską, ką man reikėjo. Ne vlog, atžvilgiu. Todėl šiandien galbūt dar pavyks kažką nufilmuoti, bet tokia biškilinesnė žinia, kurią galiu pasakyti, tai kad pamenat tą šuniuką Lokį, kur vežėmės naują, nes jinai buvom pasiėmę. Jo nebėra. Suvažinėjo jį. Tai va. Biški sed. Atrodo, nespėjau užaugti keli mėnesį, tik tai buvo jam ir va. Mėgo viską kandžyti, mėgo daug žaisti, durniuoti, valgyti viską.
Nu ir šokti šiaip po mašinom labai dažnai, nes važiuodavai, tai visą laiką bėgdavai su stipriai. Istorijos nežinau, nenoriu prikurti nieko, bet jo nebėra. Liūdnosios pusės varėme iš Širvintų miesto šventę. Gimtoji žemė. Žiūrėkit, opa. Aivariukas. Va koks narai. Jei norite paskaityti, galite drąsiai. Nu va, po parduotuvės, ekspromptu, taip nutarėme visi, kad reikia atvaryti pernakvot gamtoje. Nes to labai senai visi nedarėme, todėl va, dabar va stato palapinė. Mūsų tai tik tai pusė, reikės eiti į mišką ieškoti, nes nežinau, kur kita pusė dingus, tai va bus biški. Liks va pasidaryti kažką. Ar pučiam senovinį čiūžinį, tik tai jau kažkoks jau biški. Neaišku. Ką sugalvojom, tai paėmėm bitinę. Į vieną pusę įdėjom, į kitą pusę tokia trumpesnė. Čia radom siūlų gamtoj su ryšam. Nors, tipo, kaip ir nieko, biškai dar geriau, bet esmė ta, kad pasirodo, kad abu čia, žiniai, leidžia šitas dar ne taip, bet šitas taip baisiai. Tai va, prisipūsim dar prieš einant miegot. Tai atsikelsim tikrai ant žemės, tikriausiai. Nors, gal ne. Nuspirkam, va, kaip ir gilinę, čia toks lauželis. Padėsim ir gal viskas bus gerai. Užmečiau meškirę. Pamėt, nes mato dabar per kamerą, kur nei. Va, plūdė matosi, va, yra. Kai mes pasėmė meškirę iš mančiūtės, tokią žiūrį, radau tokią senesnę. Tikau, viskas gerai. Bet žiūrį, net nėra rankenas, taip su pirštais, taip pasakinėjai ir visio. Čia dabar va kepam, bandom kažką tai išgauti. Nu va, rytas. Nauja diena. O. Šita mūsų palapinėje buvo tikrai karšta mėgoti, bet nu taip ankšta, čia žinišis įsileido, reikia kelius perspūsti, bet dabar taip jau visai mykaitus ryte. Eitus į vandenį, tai taip iš kiekvaitės atrodo, kad gerai. Nu bet reikia vis tiek įsimaudyti. Šašlai kepa. Jau. Ir jau namie. Dabar tas dalykas, kai viską vėl reikia iš mašinos įsikrauti, toks nelabai malonus dalykas dėl to, kad vis laiką, kai kraunėsi, taip pavažiuoti kažkur, vis laiką taip, oh good, bet kai išsikrauti, tai taip jau, apie to grįžau, nusiprausiu, sustvarkiau, kaip ir visio. Šiandien oficialiai mamos gimtadienio diena, todėl vakar, žinoma, visi šventė ir va, keptos duonos pilna, šakočio, pirago. Viena gėlė dovanų, kurią mano mergina padovanojo. Čia gėlės nežinau, kas padovanojo. Nu ir čia jau mes sesė tokia didelė puokštė. Tokia jau, kad jau ilgam laikui, kad stovėtų ir poštų namus. Parvežiau viską jau į kaimą. Tai yra meškirės, ten ačiūžinius viską. Ir dabar pamačiau naujus kaciukas kaime.
klausa. O kitas gražuolis va čia. Sėdi va. Nu ir taip, ir mopsas su baksu dar. Ir barkas tenai va sėdi, va. Dėmesio jūs nori irgi. Jei kažkam įdomu, kada norėsite dar smėjo keliauti į ūsienį ten pramonų programas, tai visi tokie dalykai, kurių reikia, tai žinomai ten pas numas, kurie atsakingi yra tenai už Erasmus ar panašiai, tai pas jos nuai ten viskas sustarsit ir tada viskas susipildo ar panašiai, bet tiesiog va dabar tokie kaip ir etapai, pasirašai pirmosius dokumentus pateikai tenai, pats susirinki visus parašus, pažymių išrašus ir taip toliau įsinti, tada laukiu jų atsakymo, gauni jų atsakymą, su parašai, su viskuo, tada jau gerai, tada gali va tokį jau lapą duoti, tada va šitą lapą va, nusinti. Jau saviems čia, tada dar atlieki vieną kalbos testą, anglų kalbą, ta prasme, kad patikrinti tavo kalbos žinias, ir tada, žinoma, finansinę sutartį pasirašai ir tada jau gali keliauti normaliai, tai va, liko šitą va nusiųsti, tada dar du tie dalykai ir bus jau tada visio baigta, bet šiaip, oficialiai mes keliaujame į Portugaliją, viskas normaliai, todėl kaip viskas gerai. O, blikstinsi už kažko, tai negalvo. Prastai nieko nebus, viskas namai matas. Man dar viena diena, jau žinoma tas pats epizodas, bet va, 6, varim į darbą ir kodėl aš nesakykim daug ko nefilmuoju, nes va, matote, 6 varas jau važiuoja dirbti. Prie Lytaus, tada grįžti tik tai penktadienį tikriausiai, nu, arba ketvirtadienį, bet manau penktadienį. Tai taip, nelabai yra ką pertikti, bet jau susivokite su to, bet žinoma, visgi. Matote, mano dienas ir to, manau, užtenka pradžiai, nes 2 savaičių varau į Graikiją, dėl tenai tikrai jau padarysime geresnį epizodą. O, žvyra. Čia bus trinkeliam ir dar tikriausiai aikšteliai. Bus ką veikti man, kol išvešiu. O taip, dangus gražus. Ketvirtainis, po visų darbų, po visos savaitės darbo. Dirbu aš grinai šią vasarą su tokia motyvacija, kad užsidirbti, turėti telefonui naujam. Tikriausiai nautui 10, dar žinoma, neprižadu nieko, bet nu, toks tikslas. Kelioniai, nu, žinoma, Portugalijai, tai va. Todėl taip ir varau, todėl tokie ir epizodai, bet va. Dabar žau namo ir galbūt per šį savaitę galiu dar pavis kažką nufilmuoti. Valia! Look, what I got. Grįžo telefonas, absoliučiai visas nuliovas, pakeistas. Viskas pakeisiu, dar net užkliuotą lipdukas, kažką čia suvėliau. Tai va, dar užkliuotą net plevelę, kai kur jau aiškai daug kur nuplėšiau. Bet va, visas naujas ir portas naujas ir sakė, matos baterija nauja. Tai visai neblogai, todėl viskas. Atsveikinam su 6. Nufilmavome beveik visą epizodą su juo, bet vėl grįžtame prie savo S8. S8, vėl geresnė kokybė, vėl garsas, netgi geresnis viskas. Žodžiu, kaip sakant, diena gyvybė pakeičia kitą, tai va, mūsų to lokio nebėra, atsirado lordas, tai viskas irgi kaip nuostabu, ta prasme vėl šilma, meilė, viskas normaliai. Dabar, žino, yra šeštadienis, atvarėm į Utenos regitrą. Mano mergina laikė teorijos egzaminą vairavimo ir išlaikė iš pirmo drąsiai. Respektas, už mane biškį daugiau nesurinko procentų, todėl viskas kaip ir nuostabu. Dabar važiuojame atgal į Ukmergę, ką veiksime dar nežinia, bet kitą savaitę tokiu pačiu laiku jau būsime Graikijoje. Va. Geras filmas, geras. Geras. Tai matėte 2002 metą filmą, tai scenarijus identiškas, viskas tas mažiau panašiai, bet kokybė tai legendinė. Tikrai siūlyčiau pažiūrėti. Tikrai verta. Ir toks labai įdomus dalykas, ir aš dabar kur važiuoju, tai važiuoju tiesiog prasukti garbės ratą, nes lyga 3 km. Kaivaras pasieks su savo mašina. 100 000.
Žinau, kad tau turdėsis, kad gausi, bet va. Ištenka. Tai va, miškina, tai kaip kilasi pas mane, aš jau kodėl, motyvacijas turiu. Žinoma, varau darbą, bet motyvacija yra sumontuoti epizodą, jį pruošti, įkelti, todėl, manau, jau greitai baigsime šį epizodą. O, kaip ir sakiau, motyvaciją turėjau, sumontavau, o dabar metas viską bendrinti, pakalbėti ir panašiai. Nu ką, man yra trečiadienis, rytoj ketvirtadienis baigiu darbą, važiuoju namo, penktadienį kraunu visus daiktus, šeštadienį kur antrą ryto varau į oro uostą, po keturių tenai biškį įskrendu į Graikiją, ir tada visą savaitę būsime Graikiją. Tokias atostogas savo pasidarėme, visą vasarą dirbome, bet va, turėsime dabar savaitę atostogo, po to nuo rugsėjo vidurio skrendame į Portugaliją 5 mėnesiams Erasmusas, todėl. Aš kalbu apie tai, supraskite, o šiaip iš veiklos ar kažkas panašaus, daug visko nebuvo, bet tiesiog darbas ir jei kažkas pavyksta. Jos vis tiek motyvacijos turi, siekit savo svajonių, nes man jos yra žiauriai daug, nes va, tikrai prisijaučiu dar ir pafilmuoti kiekvieną kartą ir kažką ir darbas manęs nesustabdo buvimo laimingų ir panašiai, todėl draugai, nepasiduodam, mylim vieni kitus, išliekam motyvuoti, siekiam savo tikslų, kurių vis laiką yra daug, na ir kaip ir tiek. Ačiū, kad skiriate šias 20 minučių man, tikiuosi vertėjo, nors kažkam tikiuosi pakeliu nuotaiką, priverčiau išeiti iš savo rutinos ir apie nieko blogo negalvoti. Jei tai pavyko, tai esu labai laimingas, o jei ne, tai sieksime to kitose epizodose. Prenumeruokit, spauskite patinka, dalinkitės man savo draugais, išlikite laimingi ir dar kartą ačiū. Iki kito epizodo, kuris bus nežinau, ar greitai ar negreitai, na bet jis jau bus susijęs su Graikija. Todėl atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis laika yra toks. Kažkaip nelabai sinimavo, reikia tiesiog sakyti savo frazę normaliai. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nu va, net geriau. Ačiū ir iki.